Žinai, ko žmonės labiausiai pavydi krepšininkam? Kaip tau atrodo? Paprasti žmonės, va tokie kaip aš, prie plūgo. Žinai, ko krepšininkam labiausiai pavydim? Žinomumo gal? Ne, plėt. ne, aš paprastai ne apie tave kalbu. Ai, nu gerai. Aš šito pavydim to, bet... Nu va, matai, kam daugiausiai ploja prieš pasikalbėjom. Ne, aš tai manau žmonų pavydim, nes visgi krepšininkai susirenka gražiausi žmonas. Žmonų, ne? Jo, nemanai? Kudait. Kokią dar specialybę gauna geresnis moteris už kašiors Lietuvoj? Nežinau, dabar išklausiai. Na gerai, Gudaičių reikia suvažiuot. Jisai kaip per kašę, atšalai biškė, ne, to reikia sušilt vėl, jisai važiuos. Pažaidžiam žaidimą, ar čia ir krepšininko žmona, ar ne krepšininko žmona. Gerai, trumpai, kelios fotkytas, pažaisim. Gerai, galim pradėt. Ar čia ir krepšininko žmona? Panas žino, ne? Aš manau, kad čia kažkokia iš užsienio. Nu, jinai iš užsienio, jo. Nu, aš manau, kad ne. Ne kašioro žmona? Jūs Kardashianų nežiūrit šiaip? Nežiūrit keeping up with Kardashians? O gerai, su ko jinai yra tada? Su Tristan Thompson. A čia tas, kur išdavinėja? Jo, du kartus išdavė. Tai dar yra? Tai tu ar nežinai kiek? Jinai yra dar su jo, jo. Šiaip jinai su keturiais krepšininkais susitikinėjo. Aš suvaizduoju, kad kašiorai, va tas, jeigu susitikai su vienu kašioru, visada susitikinėjai su vien tik su kašiorais. Bet tu sakėjai, kiek išdavė kartu? Du kartus. O kiek tu dar nežinai? Aš dar dviejų turbūt. Kaip man tėtis sako, tu nežinai, kiek brolių kursė su čia bėgioja. Kiek tu išdavai? Nei kartą. Gudas jau per daug išilo, man atrodo. Tu atsiriš, tėvo bairiai vis išlis, vakuot pradės. Gerai, ar žinot, čia kažkoro žmona ar čia, ne? Čia kairi žmona? Ne? Ne. Mindaugai? Ne. Ne kašioro žmona. Ne kašioro žmona. Čia yra Lebrono Džeimso žmona. Tai kašioro. Nežinote, ne? Nes kažkaip žmonom nesidomi. Darbų mokytojas jums labiau domina, negu kad tik tai aftoka žmona pati domina. Gerai, važiuojam toliau, kol kas prastai sekasi. Ar čia kašioro žmona ar ne? Čia nebent bankrutavusio kašioro žmona. Baltarusiška žmona, ne? Kur už Minsko traktorį loš. Kaip galvojat, kašioro žmona, ne? Nu, jeigu du buvo taip, tai dabar jau ne, gal. Čia ir Kirilenko žmona. Jo, matai, ne visada išvaizdas svarbiausia. Ne formui. Ne formui, ne, nu aš parinkau gal ne tokią gražią. Gerai, toliau važiuojam. Šitą tai žinom. Graži moteris, ne? Taip. Labai graži. Nepyksta tam šaro, kad tiek Lietuvoj gražių moterų Graikę paėmė. Ir žmonas. Na, jo nelabai įmanoma pykti, ne. Aišku. Gerai, toliau varom. Kaip galvojat? Tai paskaityti. Neblogai atrodo, ne? Neskaityk, nu, blėt. Sustikčiavai. Kašioro, ne kašioro žmon? Ne. Juškevičių, žinai? Aš tai irgi. Žinai, ai, jo. Man kaip parodė, aš irgi galvojau, kad, bet, nu... Čia... Tai kieno žmona? Žygia? Janavičių. Jo. Nesigaili, kad į salą neimė Janavičių žmoną. Kažkaip Janavičius, lema, gerai. Mes pernai kartu baidariam plaukiam. Tai... Su ja ar su žygiu? Ir su ja. Gerai, kitą nuotrauką. Nu ne, jau ne. Šitą žinot, lengvus, ne? Čia, Viktorija Bekiam, futbolinko žmona. Gerai, dar porą, man atrodo, turim kašiorą ar ne kašiorą. Man jėkingiausia, kaip yra apkirpti šitą nuotrauką. kaip apkirpta nuotrauką. Mindė, tu gal žinai. Nebe. Ne. Nors nežinau, jūs dabar žinai. Gerai, ką Gudaitis galvoja? Apie ką? Šitą kašiorą žmoną, ar ne? Matyta, ne, kažkur. Pagalvoju, kur man, blėt, matyta, ar baidarės plaukiam, ar...